Kadangi Klaipėda buvo nusiaubusios seniai regėtos audros, o man reikėjo išbandyti savo naują stabilizatorių, nutariau nuvykti prie jūros ir apsidairyti. Gal kas įdomaus į krantą bus išmesta. Kažkada panašias ištraukas dariau savo TikToko paskyroje ir tai susilaukė nemažai dėmesio, gal tai bus kažkiek įdomu ir jums. Va, peilio dėtuvė iš Švedijos, bakas didžiulis. Šiaip tai daug visokių kibirų, šiukšlių, šniūrų šiaip visur labai daug. Čia irgi barzda didžiulė. Vamzdis kažkoks. Paletė visa kriauklėmis apaugusi, bakas, hidraulinis tepalas. Tai nieko nėra. O visokių stiklainių. Kas čia? Šniūro gabalas, plūduras. Paletė, šita iš Latvijos. O šlepetė kažkieno, babuškos. Matyti iš laivo išsirideno, iškrito. Čia kažkokia tai laivo, ar tai valties liekana. Čia ta kelio paudros liekana iš kažkur atskrido. Išsismalavau ranką ir nenusiplauna. Visą patą irgi susivariau. Kažkoks buvo akmuo, galvoju, koks įdomus juodas. Paspyriau, o čia kažkokia smala ir benzinų tokį dvokę, kaip nafta. Naftos gabalas, atrodo. Žiūriu. Batai kažkieno. Turbūt žvejai tokius išmeta. Beje, labai panašiu metu vietinėme tyrinėtojų puslapyje perskaičiau, kad jūra smiltinėje išplovė jau seniai po smėliu palaidotus nuskendusio laivo Hans Bernstein griaučius. Daugiau apie panašius laivus vaiduoklius galite rasti apleista zona puslapyje, kurio nuorodą paliksiu aprašyme. Vieną tų laivų veikiausiai kažkada matėte viename iš mano apleistų ir keistų Lietuvos vietų epizodų. Šiaip tai begalės butelių va visokiausių, net dantų pasta yra, žinoma, tušia Colgate. Tobulai suviniotas šniūrų gumulas. O čia va padanga į kopas, kažkaip tai įsipaišiusi. Va kokį šalmą radau. Matyt, kažkas pametė iš laivo. Linoleumo atplaiša. Ką, pasakykit man, linoleumo atplaiša daro pajūryje? Ir kaip jinai galėjo šis jūroje atsidurti? Du viename. Prausiklis dar pilnas. Aš jums galbūt labai detaliai nerodysiu, bet čia yra nugaišęs ruonis. Jo kaukolė matosi jau, tai smarvės nebėra. Matosi, kad paukščiai išlesė jį. Tai ganėtinai liūdnas vaizdas.
va kažkokios metalo konstrukcijos. Atrodo, tai gana pavojingai, sakyčiau. Spintos lakštas. Va ir lemputė kažką veikia. Pilna vandens. Čia va, galima netgi ir dantų šepetuką surasti. Jau Rogan zonas turbūt išgyventų. O, šunėsas. Labas.